Pamokos tema – karo ir pokario laikotarpio literatūra. 20-as amžius – tai karų, okupacijų, holokausto, kovos prieš rasizmą, už žmogaus teisės laikas. Todėl nieko nuostabaus, kad ir literatūrai teko prisitaikyti prie visų tuometinių aplinkybių. Juk ne veltui dar 19-o amžiaus pabaigoje Lietuvoje buvo draudžiama spauda – lietuviškos knygos. Dar 16-ame amžiuje Mikalojus Daukša savo